Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai M. Ir jūs, ponia M, norite sužinoti, na, jeigu trumpai apie savo ateitį. Klausimus pateikėte bent kelis ir apie studijas, ir apie darbą, ir apie vyriškį, su kuriuo šiuo metu nekaip sutarėte. Ir apskritai, ką kortos numato ateity meilės srityje. Ir dar finansinis klausimas. Žinote, pradėsiu aš pirmiausia nuo jūsų klausimo apie santykius. Jūs su nurodytu vyriškiu, su kuriuo dabar esate mažumėlę įtampoje, esate idealiai suderinami, kaip nekeista, stichijos jūsų derinasi labai. Jeigu žiūrint apie ateitį ir atmetant šitą žmogų, tai bendrai jums tinka žemės stichija, ypatingai idealiai tinka žemės stichija, vat šitai stichijai minėtas vyriškis ir priklauso. Iš dalies jums tinka žmogus su vandens stichija ir iš dalies tinka oro stichija. Visiškai netinka ugnies stichija. Bet žinote, čia negali būti 100% taisyklė. Yra pavyzdžių, kai žmonės susitikę, kurių stichijos absoliučiai nesiderina, prie labai didelio noro, abu norėdami gali rasti sutarimą arba spręsti, na, konstruktyviai spręsti konfliktus. Ir yra priešingai idealiai suderinami žmonės, ima vieną dieną ir neberanda tarpusavio ryšio. Taigi, maždaug dėl stichijų šitaip yra. Ir pradėsiu dėl jūsų minėto žmogaus. Ką jis šiuo metu galvoja apie jūs ir apie santykius? Jisai šiuo metu tokia paėmęs yra pauzė. Arba jisai galvoja ir nieko nedaro, arba jis gali būti, kad negalvoja ir turi visiškai kitų minčių ir pasirinkimų. Dar vienas momentas, kad jisai šiuo metu yra užimtas kažkokiais reikalais su vyriškiu, kuris priklauso vandens stichijai. Kita vertus, kortos gali rodyti, kad jisai apie jūs galvoja, kad jūs per daug valdėte jį, jūs per daug valdėte poros situaciją, kad jūs lyg užėmėte labiau vyrišką poziciją, o ne moterišką poziciją. Gali jis ir taip pamąstyti. Bet šiaip pas jį galva pilna minčių, pasirinkimų ir jis šiuo metu nežino, ką pasirinkti ir nežino, ką daryti. Jis strategijas dabar kūrė ir kaip ir nieko nedaro, ramiai būna, tūno, ilsisi, galvoja. Jo mintis yra aktyvios, veiksmų nėra. Kol kas yra veiksmų plano kūryba. Jo jausmai, pirma korta karminė greunanti, labai greitai viskas kažkodėl čia griūna. Ir kažkaip, matote, kaip apsikeitė stichijos. Aš ir įtariau, kad jisai gali pagalvoti, kad jūs užimate labiau vyrišką stichiją, nors priklausote vandens stichijai, o jis labiau šiuo atveju užima moterišką, reiškia, moterišką tokią energiją labiau paima, nors priklauso, ir jis priklauso, reiškia, žemės stichijai, ir štai krenta žemiška moteris ir reiškia, jausminis vandens stichijos vyras. Jūs lyg apsimainėte rolėmis. Jūs paėmėte vyrišką vaidmenį, jis paėmė labiau moterišką vaidmenį. Va. Jeigu, tarkime, taip nėra, tai kitas kortų niuansas yra toks, kad šita korta gali rodyti moterį, namus ir moterį, kuri, reiškia, taupo pinigus, kažką planuoja.
Tai čia dar jo jausmuose yra kažkoks tai griuvimas, ar tai dėl gyvenamos vietos, ar tai dėl būsto, ar tai dėl ploto, kažkas, vat labai ta informacija greita dėl, kažkas vat griuvo. Ir tai sakau, tema dar, į tą temą visą griuvimo gali būti įvelti ir tokie praktiški dalykai. Praktiški dalykai. Atrodo, kaip staiga būtų viskas netikėtai sugriuvę. Toliau, kitas niuansas dėl jo jausmų. Visiškai neatmestina, kad jis gali rašyti, reiškia, žinutes moterims, kitoms arba konkrečiai moteriai, kuri priklauso žemės stichijai ir gali su ja, na, mažų mažiausiai susirašinėti. Dar pažiūrėsiu kortų, dar kokį nors niuansą ar kortos parodys. Kažkodėl rodo du žmonės, porą kažkokią. Ta moteris gali turėti, būti įsipareigojusi, turėti įsipareigojimų. Ir dar matyt, jis šiuo metu yra užimtas, bendrauja su įvairiais žmonėmis, ir kuria kažkokius ateities planus. Taip kad čia pasakyti jausmus kažkokius, aš žinokite, jausmų nematau, yra labiau griuvimas, o galvoj mąstymas vėl kažkokia tai dalis iliuzijų, dalis strategijų, kaip čia geriau jam ką padaryti, bet nėra nurodymo tiesiogiai į jus, kad jis čia labai būtų įsijautęs į jus ir į ateitį su jumis. Labiau jis šiuo metu turi kažkokių tai dar reikalų su kitais žmonėmis. Ar jis ketina ką nors dėl jūsų daryti ir jei ketina, tai ką? Konfliktas krenta. Toliau eina arba šiaip jūs kaip moteris, čia imperatorienė, arba na, motiniška labai korta. Tai gali, aišku, nurodyti ir jo reikalus kažkokius su jo paties mama. Ir konfliktus netgi su mama. Bet jeigu tai ne mama ir jūs žinote, kad jisai neturi kažkokių glaudžių ryšių arba reikalų arba įsipareigojimų su savo šeima, su savo mama, su savo tėvų namais, tai ką jisai darys, jaučiamas yra konfliktas tada su jumis, kaip moteriška energija yra, o čia imperatorė tai yra valdovė. Vėlgi jaučiasi panaši mintis, kad kažkas tai nenusileido, kažkas tai vadovavo iš jų dviejų, bet greičiausiai tai jis jautė nelabai pilnavertiškumą, nes jūs iš dalies esate kažkokioj srity ar netgi visose valdovė savotiška. Tai va čia galėjo būti toks įžeistas vyriškas ego. Na, jis kol kas tokioj, žinote, ką jis darys, nelabai jis ką darys. Jis netgi gali būti taip, kad jis labiau, jeigu jis ir ką nors, na, darytų, tai greičiausiai jis pirma tikisi veiksmų iš jūsų ir dėmesio iš jūsų, negu jis kažką tai tokio darytų arba kažką tokio labai stipraus pasiūlytų, kas galėtų kardinaliai daug ką pakeisti. Tai va, yra kažkoks nesutarimas dėl valdymo, moteriškos tos energijos, gali būti nesutarimai dėl ateities planų, galbūt kirtosi jūsų planai, galėjo būti ir dar kažkoks tai, na, šiaip turbūt ne moteris, nors jausmas šiuo metu rodo moterį, galėjo būti ir treti asmenys, tiek vyriškis, tiek moteris įsimaišiusi, kuri santykiams tikrai pliuso nepridėjo. Galėjo būti netgi nebūtinai ir mylimoji, ar dar kažkokia moteris, kuri jam simpatizavo, bet galėjo būti ir kažkokia giminaitė, ir net motina, kuri įtakojo santykius. Va kažkokie tai tretys asmenys dar galėjo įtakoti jūsų ryšį ir santykius. Dabar pažiūrėsiu jūsų pusę. Na ir vėl konflikto, lenktyniavimo, rungtyniavimo korta, aiškinimosi, laiko gaišimo. Reiškia, nebuvo kažkokių mainų, ar tai buvo dar nesusitarimai, arba finansiniai nesusitarimai dar iš esmės buvo kažkokie paslėpti, arba dar galėjo būti, kad, na, tiesiog nevyko tarp jūsų mainų. Vienas iš kažkurio ėmėte energiją, o kitas energijos negavo.
ir vėl toliau, va toks individualisto korta vėl, ir čia ta pati mintis toliau eina, kad kažkuris norėtų vis tiek tą parodyti, ar tai gali, ar tai nepriklausomybė, ar tai ne visiškai visa jėga į tos santykius eiti. Ir vat buvo kažkur toks atitrūkimas, nesutarimas. Kiekvienas labiau kažkokios pozicijos laikėtės ir nėjot, kaip sako, visa dušė į santykius. Vat ir nesigavo, nors jums gautis galėjo ir galėtų. Primenu, kad stichijos tai jūsų labai dera. Tik jūs kažkokiu tai ego nesuderinate ir finansinių, galbūt gal ne finansinių, apskritai kažkoks materialus klausimas yra. Tai gali būti finansai, tai gali būti daiktai, tai gali būti būstai, tai gali būti apčiopiamas dalykas kaip kūnas, erotika ir panašiai. Visi dalykai, kuriuos galima, taip paprastai pasakius, pačiupinėti. Ir aišku, tai po to persiduoda ir kažkokį tai dvasingumo sumažėjimą ir griūti. Tai va. Jūsų jausmai, na va, krenta imperatorius. Prantate, jis apie jūs galvoja kaip apie imperatorę, jūs galvojate apie jį, jaučiate kaip imperatorių. Galbūt jo rėmus kažkokius ir galę jaučiate. Aha, ir vėl krenta kažkoks tai tikslas ir konfliktas su juo jausmas ir paslaptis. Va, jūs intuiciją kažkokią tai turite, jūs jaučiate, kad jisai galbūt slepia nuo jūsų kažką. Ar tikintis nuslėpti kilti galėjo konfliktai. Tai va čia daug, žinokite, nemažai tokių niuansų yra. Netgi paslapčių, netgi įtarimų. Netgi įtarimų dėl, tarkime, susirašinėjimo ar nuslėpimo, ten bendravimo su kitais asmenim. Čia sakau, įsikišė ir treti asmenys, ir įvairūs būtiniai dalykai, ir finansiniai dalykai. O daug smulkių niuansų dedasi į vieną gniužulą. Ir jums, jeigu planuoti kartu būti, reikia labai labai daug ką atvirai abiems apgalvoti, bet to turite aišku abu norėti. Ką jums daryti dėl šito žmogaus? Na, žinote, kortos abejoja. Abejoja, ar jūs galėsite susitarti ir ar jums reikėtų nusileisti. Jūs matyt, daug kur buvote teisi, vis dėlto daugumoje atvejų buvote teisi, kažko tai reikalaudama, prašydama ar savo poziciją sakydama. Ir jums reikėtų ne aštriai, jeigu jūs kartais ir norite dar bendrauti ir tas bendravimas kažkoks išeis, bet tai nebūtinai, toliau eina transformacijos mirties korta, tai gali būti palaidoti santykiai arba labai labai sunkiai prisikelti ir jie transformuosis visai į kitokius. Nes taip kaip buvo, kaip jūs bendravote, tai jūs, na, nei jūs pagyvensit, nei jūs pabendrausit, taip, tai yra pasmerkta viskas, iš karto matosi. Bet jeigu abu norėsite, tai turite viską labai daug ką transformuoti, tai yra visi absoliučiai, beveik visos gyvenimo sferos, kurias reikia perkalbėti, susitarti, nustatyti taisykles ir jų laikytis. Va, o dabar viskas yra labai išsiderinę ir daug nesutarimų. Va, o jums reikėtų vis tiek ginti savo poziciją, tačiau draugiškai. Jeigu dar jūs to norite apskritai, reikėtų draugiškai laikytis ir išaiškinti, reiškia, vis tiek laikytis senų schemų, savo draugiškai laikytis savo pozicijos, kaip sakau, nenusileisti, bet nereikia karingai, reikia gražiai. Jeigu iš vis reikia, jeigu jūs pati to norite, kaip sakau, kur mirties korta yra vėlgi karminė griūties korta iš jo pusės, na, ar kas ką nors numato dar kortos perspektyvoje, nelabai žinokite. Viskas yra daugmaž nukirsta. Pasimatymai yra nukirsti, vienas kito negirdite, kažkuris kažko nebepriimate, nesutarėte, kažkas melancholiška ir nebeįdomu. Nebenorite vienas kito girdėti ir tikrai ne šiuo metu ir ne artimiausiu metu. Dabar arba nepalankus metas, arba iš vis tai yra, reikėtų galbūt ir pamiršti, todėl kad sudėtinga, labai sudėtinga išspręsti viską. Tai va, dabar aš pažiūrėsiu, iš to seka kitas klausimas, tai jeigu
su tuo žmogum daug kas apgadinta ir daug ką reikėtų stipriai taisyti ir keisti. Ir ar iš vis verta tai daryti, kortos labai abejoja. Tai kadangi labai daug taisytinų sričių. Ir ar kuris nori taisyti, tai klausimas, o kortos nepatarė jums nusileisti, ar jisai prie jūsų visų tų reikalavimų, kaip sakyt, kad ir gražių, ar taikysis, tai vėlgi abejotina, tai vat reikia įvertinti visus tuos faktorius, kad bendravimas toliau būtų vėl sudėtingas, todėl, kad nei vienas, nei kitas nusileisti nenorėsite, o jums nusileisti daugelį atvejų ir nereiktų, ir tai būtų nenaudinga. Dabar pereisiu prie jūsų klausimo, kada sutiksite antrą pusę, ką atkreipti dėmesį, ar iš vis sutiksite ir maždaug kaip čia viskas klostysis. Na, tarkime, atmetus šitą žmogų, apie kurį dabar kalbėjau, tai per artimiausius, tarkime, 3 mėnesius, kaip maždaug koks paveikslas dėliojasi dėl jūsų santykių, kągi jums daryti. Na, mago korta. Mago korta gali sakyti pirmiausia, kad viskas yra jūsų rankose, jūs galite sutikti, jūs galite mėginti, jūs galite viską daryti, bet jūs negalite būti nuo širdį, jūs turite manipuliuoti įvairiomis situacijomis, žmonėmis, vyriškiais, pasimatymais, būti gudri ir panašiai. Kita vertus, pervertus kitą pusę, šitą kortą sako, kad ir jūs neturite pakliūti į manipuliacijas iš vyrų pusės. Tai va, tai tokia va ir ta korta, tokia ir gera, ir gudri. Toliau eina arba įsipareigojimai, arba kažkokie tai neaiškus trikampėliai, kur gali žmogus būti įsivėlęs į kažkokią, jau turėti kitą pusę ir dar su jumis bendrauti. Vat nereikėtų prasidėti su vyriškiais, kurie jau yra įsipareigoję arba net santokoje. Kitas dalykas, neatmestina galbūt ateityje jums surasti toje aplinkoje, kurioje dirbate arba mokotės, nes čia yra meistro ir mokinio korta, tai gali rodyti tiek darbą, tiek tarkim studentą ir dėstytoje, ir tose aplinkose galima charizmatišką žmogų surasti. Bet tai nusikelia, tai greičiausiai gali būti ne dabar ir ne per 3 mėnesius, bet pradėti kažką tai daryti galima, bet tai gali nusitęsti ir nusikelti į rezultatą, kad rezultatas pasimatytų, tai gali nusitęsti ilgiau negu 3 mėnesiai. Todėl, kad čia tokia arba ilgo laiko tempimo korta, tokia ramybės, tokia, žinote, visur reikia surasti balansą ir harmoniją. Savyje nusistatyti, ko jums reikia, nereikia, atmesti ir žiūrėti, na, čia yra tokia alcheminė korta, kur derinti reikia nesuderinamus dalykus. Tai va, mėginti per ilgą laiką atrinkti, žmogus jums dera, nedera ir nereikia niekur skubėti. Čia tokia labai lėto, ramaus, nekaršta košiško, neaistringa korta visiškai. Tokia, tai va, per artimiausius 3 mėnesius, tai geriau pabūti ramiai, bet tai nereiškia, kad nedaryti nieko. Nereikia audringai nieko daryti, reikia ramiai, šaltai, surandant vidinę pusiausvyrą, reiškia vertinti žmonės, vertinti veiksmus, situacijas, pasimatymus ir taip toliau. Bet veikti tai reikia, save rodyti reikia. Iš gerosios pusės save rodyti reikia, gudrauti reikia. Žodžiu, kol kas per 3 mėnesius jums reikia išgydyti. Kažkodėl tai ir gydytojas dar čia korta yra. Reikia ramiai, va tokie visi niuansai, kuriuos pasakiau, maždaug laukia per artimiausius 3 mėnesius. Konkretaus čia žmogaus nerodo, kad jūs galėtumėt užmėgsti ryšį per 3 mėnesius, kuris įsivystytų ir rimtų santykius, tai ne. Bet kažkokio tai ramaus, smagaus bendravimo, bet didelių įsimylėjimų ir aistrų, tai gali būti, netgi seksualiniai santykiai gali būti, bet jokių būdų, kad bent 3 mėnesius save kontroliuokit, kad neįsimylėtumėt, nes tai jums dabar nereikia. Tai va, maždaug perteikiu tokią kortų mintį per artimiausius 3 mėnesius, maždaug meilės srityje, kas jūsų laukia.
Toliau, tarkime, iki pusės metų, imkim dar kitus 3 mėnesius. Na vėl, labiau pasinėrimas į darbus, kortos sako būti išmintingai ir vėl laiko tempimas. Dvi labai ilgo laiko tempimo kortos. Galimi vakarėliai, va trejetukas, atkreipkit dėmesį. Vėl gali būti meilės trikampiai, vėl gali žmonės būti įsipareigoję, vėl žmonės gali būti nelabai rimti, gali žmonės būti egoistiški, kurie nenori šeimininių saitų, šeimininių santykių, nori būti vieni, tačiau laikas nuo laiko susitikti nori, pašvesti nori, pabendrauti nori, tačiau be jokių įsipareigojimų. Tokių žmonių ir vėl galite sutikti. Kaip jums į tai žiūrėti? Tai ir vėl reiktų žiūrėti į viską paprastai, nieko daug neplanuojant. Labiau toliau eina vėl darbinė korta. Dvi pagrindinės darbo kortos, finansinės ir darbo kortos, tik dvi tokios ir tėra visoji kaladė ir jos jau yra čia. Dvi ilgo laiko, ilgo laukimo kortos taip pat, na šiaip trys ir dar kai kurios yra kortos, bet jau pagrindinės, kur ilgas laikas eina, ilgas laikas, ramybė, ilgas laikas, tai jau ir vėl jos yra dvi čia. Tai kortos sako, matyt per pusę metų taip pat neatsiras, neišsivystys dar santykiai, kurie atrodytų, kad gali būti amžini. Santykių, susitikimų, vakarėlių, pasimatymų gali būti, bet tai nebus nieko, kas galėtų rodyti į tų santykių rimtumą ir perspektyvas. Labiau kortos sako nusiraminti ir žiūrėti savanaudiškų tik tai reikalų, darbų, mokslų ir pinigų. Na, žiūrėsiu, mėginsiu dar toliau, ką kortos sakys, už pusės metų. Na, pamaždaug po pusės metų krenta didžiulė valia jėga seksualumas ir jūsų jau gudrumas ir sugebėjimas moteriškas galės panaudoti ir štai du jauni nuostabūs vyrukai jaunikaičiai, vienas vandens stichijos, kitas oro stichijos gali pasirodyti jūsų horizonte. Ir tai gali būti netgi ir vienu metu maždaug. Reiškia, jūs galite netgi nežinoti, su kuriuo eiti pasimatymą arba kurį pasirinkti. Gali ir taip. Kažkokį dėmesį gali pradėti rodyti ne vienas žmogus vienu metu. Pas jūs gali būti tokie paradoksai, kad arba ne vieno nėra, arba vienu metu daugiau negu vienas. Tai va, bet kortos sako, kad jūs susitvarkysite, valios turėsite susitvarkyti, ar juos priimti, ar juos atmesti, todėl, kad čia korta jau eina labai stipri ir matyt per tą pusę metų jūs taip savyje išminties įgausite, nusistovėsite, kad puikiai suprasite, kad na, nereikia jokiais trupiniais tenkintis ir žmogus arba tinka, arba ne, nereikia gaišti laiko ir jūs turėsite valios, jei norėsite su to žmogum mėgsti santykius, užteks jums valios tos santykius palaikyti, jei nenorėsite, užteks jums valios tos santykius nutraukti. Taigi maždaug po pusės metų nusimato dėmesys jums tikrai ne iš vieno vyro. Tai va, tokia būtų maždaug prognozė 6 ar ten daugiau mėnesių, plius minus. Aišku, čia nesakau, kad čia bus kaip nukirsta, tik praeis diena iš dienos, pusę metų ir taip jau viskas čia bus. Na, aišku, čia gali taip plius minus netgi iki mėnesio laiko paklaida būti. Taro kortos labai tikslios datos niekada nenustato, jos gali labiau pasakyti prie kokių aplinkybių tai kas nors gali atsitikti. Va. Tai va maždaug tokie ir patarimai, ir tokie, reiškia, ateities matymai meilės srityje. Toliau pereinu prie kitų jūsų klausimų. Šiek tiek, kaip supratote, jau matėte
ir iš dalies atsakymus į tuos klausimus apie finansus, kad jums ypatingai reikia atkreipti dėmesį į darbus, mokslus ir pinigus. Tai čia yra svarbiausi dalykai, ties kuriais turite koncentruotis ir siekti pirmiausia jų, o santykiai yra tik antraeilis dalykas. Jeigu, reiškia, jūsų tikslai pirmiausia turi būti mokslas, darbas, pinigai, tik po to santykiai, vyriškiai, pasimatymai, meilė. Vadinasi, tiems pirminiams tikslams, tie antriniai jausminiai, reiškia, jausminiai visi dalykai ir visos situacijos turi tarnauti pirminiams tikslams. Reiškia, jeigu jums, reiškia, atima laiką, jėgas, finansus, pinigus, reiškia, pasimatymai, vyrai, reiškia, tam, kad pasiekti geresnių rezultatų moksle, daugiau pinigų užsidirbti, tada, vadinasi, santykiai yra netinkami. Santykiai turi papildyti jūsų pirminius tikslus ir padėti jų siekti. Turbūt jūs mane supratote. Tai va, pagal tai maždaug ir orientuokitės, kokį partnerį jums reikia atsirinkti. Nes jūs klausite, į ką atkreipti dėmesį. Vat į tą ypatingai atkreipkite dėmesį. Ar santykiai, meilė jums padeda praktiniuose, buitiniuose dalykuose. Ten uždirbti finansų, ten vyriškis jums buityje padeda, na, kažkaip jums palengvina kažką, o ne apsunkina ir dar pasunkina jums visą tą ir finansinę, ir būsto paskolos naštą, ir suvalgo laiką, kurį reikėtų skirti studijoms arba papildomam darbui, kurio metu galėtumėt užsidirbti, reiškia, papildomas pajamas. Tai va, toks būtų patarimas. Toliau, konkrečiai, kaip seksis jums studijos, jums liko maždaug pusę laiko mokytis ir aš maždaug pažiūrėsiu, ar kortos mato kažkokių tai grėsmių, ar duos patarimų, kaip jums bendrai, į ką reiktų atkreipti dėmesį. Na, pirmiausia, jūsų vis pilna galva yra svajonių, jūs nežinote net dorai niekaip kas, kur, ką pasirinkti, kaip čia bus, kur jūs eisite, jūs norite visko ir vienu metu ir iš tikrųjų negalite kažkaip tai susikoncentruoti, arba tiesiog čia rodo daug dalykų, dar jūs turite praeiti. Jeigu tai daug svajonių, tai nebūtinai turėkite omeny, jos visos išsipildys. Toliau eina kažkodėl tai kažkoks tai vyriškis moksle, tai nebūtinai, jeigu aš klausiu apie mokslą, tai gali būti kažkoks tai, reiškia, ir dėstytojas, ir bendra mokslis jūsų, bendra kursis, aha, ir kažkoks tai šansas. Žinote, bendra tendencija yra nebloga. Jeigu jūs atpažįstate kažkokį tai žmogų, kuris gali jums padėti moksle priartinti jūs prie jūsų kažkokių tai svajonių, tai yra vyriškis ugnies stichijos, kuris, sako, kaip sakau, gali būti ir dėstytojas, ir bendrakursis, ir šiaip bet koks žmogus, kuris gali jums padėti. Vat kažkokį tai atverti jums šansą tame moksle, teikti pagalbą, patarimus ir panašiai. Bendrai tendencija nebloga, kortos yra neblogos, apskritai monetų tūzas kaip šansas yra neblogas. Jūs einate, reiškia, gerų kelių ir jūs įpusėjote tą kelią ir būtinai tą kelią turite pabaigti. Ir aš to jums, aišku, labai linkiu. Toliau, kaip klostysis jūsų darbas, kuriame jūs šiuo metu dirbate? Na, įtampų, konfliktų, nesutarimų, kaip sakyti, tarp kolegų kažkokių lyg lenktyniavimų, gali būti su klientais. Čia tokia, suprantate, vienodo statuso žmonių toks ir atviras, ir vidinis lyg lenktyniavimas, ir lyg noras įrodyti vienas kitam, kuris esate pranešesnis. Va čia gali tarp kolegų būti toks šiek tiek, gali aišku ir su klientais kažkas tokio būti. Ypatingai klientai, tai greičiau su vyriškiu negu su moterim, ko gero. Aha, ir dar vienas vyriškis. Kažkodėl jums darbo srity krenta vyriškiai arba judėjimas. Nes matote, vėlgi du riteriai ir kažkokia įtemptas bendravimas, įtemptas kažkoks tai
Suprantate, ir laiko sąnaudos čia, ir gali būti vėlavimai, ir gali būti ir konfliktėliai, ir apsižodžiavimai, ir noras įrodyti, noras padaryti už visus geriau, noras išsiskirti. Va, arba jūs tarp kolegų taip norėsite, arba tarp kolegų atsiras tokių žmonių, kurie taip norės ir kels šiek tiek įtampą. Beje, sakau, dar kartą grįžtu, tai gali būti ir kažkokie tai klientai, žmonės, kurie yra susiję su jūsų darbu. Plius kažkodėl tai judėjimas, jaunų žmonių judėjimas, vyriškių judėjimas. Na, tai gali būti kažkokie tai žmonės, jauni vyrai, kurie atvyksta, išvyksta. Bet tokio judesio ir sąmyšio. Na, žodžiu, darbas įtemptas, nuostolių nematau, gali būti konflikto apsižodžiavimų ir ramybės ir poilsio nebus, tik tiek sakau, pastovus bendravimas, judėjimas, įtampos, nusiraminimai ir vėl kažkoks tai noras lenktyniauti, įrodyti, va toks, visada toks neramumas, nerimas ir vis kažkas va taip sukasi ratu. Bendrai sakau, kažko tai tokio, nei katastrofiško, nei nuostolingo, labai nieko nematau. Bet tai yra susiję labai su žmonėmis. Labai daug žmonių, daug judėjimo, daug ir konfliktas galimas. Ne toks labai, labai kad jau aršus, bet galima įtampa tiek tarp kolegų, tiek taip tarp klientų. Kaip jums elgtis, gal kortos patars? Na, kaip jums elgtis? Žiūrėti pirmiausia savęs, stengtis geriausią poziciją užimti, reiškia, kuo ramiau, lietai, ir pirmas dalykas jums yra finansai. Atsiminkite, kad jums darbas yra reikalingas tam, kad jūs galėtumėt komfortabiliau gyventi. Ne principai svarbu, ne kiti žmonės, ne kažkas, o kaip jums iš, reiškia, šito darbo gauti daugiau finansų. Plius, na, jeigu dar pereiti į šalutinius tokius dalykus, jūs galbūt per darbą galite su kažkokiais tai žmonėmis susipažinti, kurie galbūt bus jums naudingi. Gal užmėgsit kažkokį tai ryšį, o gal net ir kažkokią emocinę pažintį. Tai va, jūs ir vėl pereiname prie pinigų. Bet kas ar pažintis darbe, kas vyksta, jūsų pirminis tikslas yra uždirbti pinigus, reiškia išlaikyti būstą, susitvarkyti su mokslais, nes čia vėlgi prie mokslo yra pinigėlis, reikia galbūt duoti ar gauti ir panašiai. Darbe taip pat va, individualistas, man, aš, mano pinigai. Tai va čia jums yra esminiai dalykai. O tie va triteriai, kurie čia netgi darbiniai toj sferoj krenta, gal pas jūs darbe ateina jaunų vyriškių, kurie net, na, ten kažkokį komplimentą jums sako. Tai juos žiūrėkite vėl kaip į, kaip sakyti, antraeilį dalyką, kuris gali duoti naudos jūsų pirminiam tikslam, kuriuos aš jau nurodžiau. Ir dar vienas klausimas jūsų, būsto paskola, kaip jums apskritai bendrai paėmus artimiausių metų klostysis reikalai su finansais? Na, čia aišku gali būti žmogus žemės stichijos, kuris jums labai tinka, jeigu tokį sutiktumėt, kuris tinka ir dar būtų pinigingas, tai būtų idealu. Bet dažnai šita korta atstovauja ir kažkokia tai, na, kaip sakau, pinigų maišą. Pinigų maišas gali būti bankas, ar ne? Čia tiesiogiai gali rodyti jūsų paskolą. Ir vėl pinigų gavimas, davimas. Matote, čia iš žmogus duoda žmonėms, kuriems būtina išmalda, ar ne? Kažkoks davimas, dosnumas. Mainai, pinigų davimas. Va. Toliau žiūrime. Na, aš nepasakyčiau, kad finansiniai srity jūsų nuotaikos bus labai pakilios ir džiaugsmingos. Kortos tiesiogiai sako, kad jums bus
ne itin maloni nuotaika, retkarčiai sužeis tokia melancholija ir liūdesys, kad atrodo, kiek uždirbate, reikia atiduoti, vat bankas ir davimas, ar ne, reikia atiduoti, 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 atiduoti. Ir todėl jūs atrodo kitą kartą netgi kažkokios tai likimo dovanos ir džiaugsmo nebematote. Ateina toks kažkoks jums nerimas, apmaudas ir toks net nieko nenoras. Kas galėtų jums padėti išspręsti jūsų, tarkime, tą pakelti labiau tą nuotaiką, kuri kartais būna niuresnė dėl finansinių problemų? Va, jums reikia suprasti, kad po juodžiausio momento, reiškia, nebegali būti dar blogiau. Visada po blogiausio momento būna kažkas tai geriau. Po blogėjimo ateina gerėjimas. Nepasiduoti emocijoms. Jūs matyt būna kartais kortos rodo pasiduodate emocijoms kažkokioms. Tai nepasiduokit emocijoms. Tai yra pirmas patarimas. Ar jūs sugebėsite susitvarkyti savo finansinės problemas ir išlaikyti žūtbūt pusiausvyrą finansinę? Sunkiai. Sunkiai. Ką jums daryti, kad jūs kažkaip tai susitvarkytumėt su finansais? Laviruoti. Laviruoti todėl, kad bus taip viena, kaip sako, vieną skylę užkišau, kitur prakiuro. Vat situacija, kurį laiką dar bus su finansais tokia. Aukštumų nesimato, maišo pinigų pas jūs pačią nesimato, vis dar jūs turite atiduoti, dėl to jums jau, na reiškia, tai nebeteikia džiaugsmo kasdienio, vis dėlto yra pinigų trūkumas, va, ir kažkokia tai baimė jūs aplanko. O patarimas yra, kad žūtbūt laviruoti, finansinė korta krenta gera, jūs galite išlaviruoti, jei įmanoma per du darbus dirbti, jei įmanoma dar kito darbo ieškoti šalia, po to pakeisti galbūt į geresnį. Kas dar, galbūt kortos dar, suvokti vertę, mokslo nemesti žinoma, nes čia yra mokslo korta, reiškia dovana, pažymimas ir vėl pinigėlis, vertę suvokti pinigo. Toliau eina išmintingas vyriškis, jeigu reikia patarimo, kreipti kities į vyresnį ir labai labai protingą žmogų, kuris išmano, reiškia, ir gyvenimo visą filosofiją, plus tai gali būti vyresnis išmintingas žmogus, kuris susijęs su visokiais įstatymais, reikalais, bankais, dokumentais, skolom, paskolom ir taip toliau. Ir dar vieną kortą ištrauksiu. Aha, kažkokia tai organizacija dar tada reikia. Vėl mokslai, darbai. Ne, toliau kortos apie organizaciją šitą nešneka. Tai aš sakyčiau taip, ar jums gali finansinės problemas padėti spręsti koks nors asmuo? Gali. Labai tinkantis jums į porą žemės stichijos vyrukas, kuris yra darbštus ir turi finansų ir sugeba finansus tvarkyti. Tai va toks žmogus galėtų jums padėti gyventi. Internetinė erdvė, kažkoks tai sprendimas ateitų. Toliau eina vėlgi moteris finansai, namai, kuriuos prižiūrite, ir štai vėl imperatorienė. Jeigu kartais tai ne jūs, tai gali būti tada jūsų mama ar artimi žmonės, kurie gali finansiškai kažkaip jūs palaikyti. Arba tai galėtų padėti vyriškis, kuris sutiktumėt ir galėtumėt kartu gyventi, tada finansinė našta jums pamažėtų. O prisiminkite, kad turite gudrauti, imtis viską į rankas ir pirmiausia turi būti ne emocijos, ne meilė, o galvojimas,
kaip sutvarkyti savo finansinius dalykus. Todėl, kad visose srityse kortos yra kaip ir neblogos, arba tokios, kaip sakyti, kad ir su kokiu nors prieskoniu nemaloniu, tačiau jos nei katastrofiškos, nei kažko ten labai baisaus. Visos sritys yra daugmaž, sakykime, pakankamai geros, geros arba puikios. Bet tik finansinis klausimas yra keblus ir tam jau reikia jums pasitelkti išmonę, gaudyti teisingas situacijas, teisingus žmonės. Ir dar kartą primenu, jūs prašyte patarimo, dar kartą pasakau patarimo. Jūsų pirminis gyvenimo tikslas yra finansai, būstas, mokslai. Antriniai visi dalykai turi tarnauti pirminiams tikslams. To supratimo aš jums linkiu, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Sėkmės jums, miela M, ir su jumis buvo kanalas Taro akys.